Bet Safe. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Išsaugojom legendinį Žalgirio vardą ir tikiuosi, kad visi, kas čia bus, kas prie jo prisilies, jį gerbs ir perduos kitom kartom su pagarba ir meilė, nes jisai puoselėja tikėjimą ir gyvenimo prasmę daugelį žmonių. Bet Safe. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.